lėktuvu nusileidome Tivate. Tivatas vienas mažiausių ir jauniausių Kotoro įlankos miestų. Kurortas su 13 000 gyventojų Juodkalnijai yra labai reikšmingas dėl oro ir jūrų uostų. Tėvai apsistojo Tivate, viešbutyje pavadinimu Palma. Na, o mes dar apie valandą laiko nuo Tivato keliavome iki savo viešbučio. Mes jau esame savo viešbutyje, Palm Bay. Vaizdas iš balkono. Balkono šiaip neturėjom turėti kaip ir. Bet turim su vaizdu į jūrą. Štai mūsų kambariukas. Čia susidėjome rūbus visus į spintą, seifas, batai, tašės, aš. Tėvus palikome kitame viešbutyje, kuris vadinasi Palma. O mudu dabar eisim apžiūrėti miestelio, kuriame mes gyvenam. Herceg-Novai – miestas Kotoro įlankos pakrantėje, šalia sienos su Kroatija, virš 12 000 gyventojų, verčiamasi daugiausia turizmu, veikia jūros purvo gydyklos, mineralinių versmių sanatorijos, o pakrantėse driekiasi paplūdimiai. Antrąją dieną Tivate apsistoję tėvai pasiėmė ekskursiją laivu, kurios metu praplaukė pro saloje įsikūrusį kalėjimą, pasiplaukiojo mėlynojoje oloje, išsilaipino žmonių supiltoje Our Lady of Rock saloje, kurioje taip pat pastatyta bažnyčia, ir apžiūrėjo Kotorą, seną viduržemio jūros uostą. Senąjį miestą supa Venecijos Respublikos pastatyta gynybinė siena. Venecijos architektūrinė įtaka labai ryški. Kotoro įlanka yra apsemtas upės kanjonas. Tuo tarpu Herceg-Novai gyventojai. Esam kelte, 12 valandą įsinuomavo mašiną ir dabar judam link Budvos. Budva Juodkalnijos kurortas, pajūrio turizmo ir poilsio centras. Čia savo vilas turi įvairių Europos šalių milijonieriai. Budva garsi savo smėlio paplūdimiais, turtingų architektūrinių paveldų. Senamiesčio statiniams būdingi venecijietiškos architektūros bruožai. Netoli Budvos yra kurortinis Sveti Stefano miestelis. Taip, aplankėm Budvos senamiestį, dabar judėsim link salelės, kuri labai tankiai apgyvendinta. Netoli čia nuo Budvos yra Budva. Budvos uostas. Čia tas jachtas, kur rodė Šitsorijus. Super jachtas.
Jūs buvo čia irgi? Jo, Budvoj taip. Esam prie Sveti Stefano salos. Parodau. Va taip viskas atrodo. Užkėliau mašiną į kalną. Pasigersiu. O dabar kopsim. Kopsim į Ostrogo vienuolyną, kuris ten kažkur va, ties to kryžium yra. 100 kilų iki čia nuo salelės, prie kurios buvom. Kopiam. Mes abudu, kad būtumėm kadre. Ir aš, ir Karolis lipam. Abudu. Autobusas. O mes ten turbūt. Na gerai, čia sugalvojama. Sportas, sveikata. Jaidi. Все, užkopėm. Dieve, buvo sunku. Ostrogo vienuolynas – tai veikiantis stačiatikių vienuolynas Juodkalnijoje. Tai antras pagal svarbumą Juodkalnijos dvasinis centras, įsikūręs uolose 900 metrų virš jūros lygio. Ostrogo vienuolyną 17 amžiuje įkūrė vienas iš 4 pagrindinių Juodkalnijos šventųjų – šventasis Vasilijus Ostroškis. Tarsi išskaptuotas didžiulėje Ostroška Greda uoloje, jau 300 metų Ostrogo vienuolynas traukia begalės turistų iš viso pasaulio. Šis vienuolynas yra vienintelis pasaulyje, kurį be stačiatikių dar lanko katalikai ir musulmonai. Čia nesvarbu, kas tu toks, svarbu, ko čia atėjai. Šalia vienuolyno yra šventinto vandens šaltinis, kuris išpilstomas į butelius ir nemokamai dalyjamas piligrimams. Dabartiniu metu vienuolyne gyvena 12 vienuolių. Ką užkopėm, pažiūrėjom. Dabar reiks leistis. Ką išlenki? Nežinau, jeigu vietinis man šiandien nebūtų. Tai žino, ką daro. Aš nevietinis, tai aš čia neoraganis. Dabar iškart kitus. Gerai, čia iškart suktis, ne? Jo. Mašina nėra kol kas. O, čia siaura. Vėl sakos, neaišku. Tai ramita nekokį. Lysim į kalną. Ką? Kalną lysim. O, čia koks kartas. Jo, aukštai esam, žiūri. Gražus vaizdas. Aha, saulė leidžias. Vakarėje. Brendam į kavą.
Pilamės degaliuką. Iš kitos pusės. Iš kitos pusės atnešiu šlangą, viską. Išvarėm iki dugno beveik bakiuką. O dabar pilnai prisivarysim, nes reikės mums rytoj, kai varysim į Taros kanjoną. Tarpeklį. Taip. Karolis moka už kurą. Grožis nepakartojamas. Sustojom aikštelį, grįždami namo, pamatėm nuostabų vaizdelį, matosi įlanka Kotoro iš viršaus. Trečiąją dieną tėvai keliavo mūsų maršrutu. Na tik jų kelionė prasidėjo nuo Tivato. Jie taip pat aplankė Budvą, Svetį Stefan salelę, tik pakeliui į Ostrogo vienuolyną sustojo prie Skadarsko ežero. Skadaro ežeras didžiausias Balkanų pusiasalio ežeras. 2/3 ežero yra Juodkalnijos teritorijoje ir 1/3 Albanijos teritorijoje. Skadaro nacionalinis parkas yra vienas didžiausių paukščių rezervatų Europoje. Čia galima išvysti ir pelikanų. Tuo tarpu Herceg-Novai gyventojai. Nugrybavom važiuodami iki Taros tarpeklio. Nueisim pieškom, galvojam, bet musių yra belekiek. Atbaidyti neįmanoma ir užkopti dėl to yra neįmanoma. Važiuosim biškį kitų kelių. Nusistatėm dabar ant tilto Taros važiuoti. Grybaujam juodai. Jėzus, net per kamerą matas kaip musių. Dėl musių. Ten yra sniego ant kalno, matosi. Čia palikę mašiną buvom ir pėdinom pieškom. Dabar leisimės atgal žemyn ir tenko į viršų važiuoti. Ir tokiais lievais keliais, miško keliais asfaltuotais.
Kitaros kanjonas tai giliausias tarpeklis Europoje ir antras pagal gylį pasaulyje, po Kolorado upės tarpeklio esančio Jungtinėse Amerikos valstijose. Taros tarpeklio ilgis yra apie 82 km, o gylis iki 1300 metrų. Važiuojam per Taros kanjono tiltą. Čia net neparuočias pats parė. Čia pasileidęs. Kaip jis man sunkus aplenkti. Sėdim va dabar, kokteilius geriam restorane. Karolis mojuoja tamsoj, veidinas, O va ten va, mano pirštas kur rodo, ten įeina pro tas duris ir ten mes gyvenam. Ten kažkokia šventė. Geros kelionės. Staigiai. Tėvai taip pat nukeliavo į Kitaros kanjoną, tik jie nusprendė išbandyti čia esančią pramogą – nusileidimą lynu per kanjoną. Tuo tarpu Herceg-Novai gyventojai. Good morning. Šiandien važiuosim į Dubrovniką ir tai bus paskutinė diena, kai mes turim mašiną.
Čia yra mūsų bariukas, kur mes vakarais einam atsigerti alaus arba kokteilio, jau 3 dienas iš eilės už vakarą. Tai iš vis valgėm ten vakarienę, dėl to, kad nespėjom sugrįžti vakarienę iš kelionės. O dabar atsiprausiam ir eisim pusryčiauti. Kirtom Kroatijos, jo, dabar esam jau Kroatijai, kirtom sieną, važiuojam link Dubrovniko. Dubrovnikas – miestas piečiausioje Kroatijos dalyje, įkurtas 7 amžiuje prie Adrijos jūros, jūrų uostas. Kroatijos nepriklausomybės karo metu 1991 metais miestas buvo apsuptas ir apšaudytas serbų kariuomenės artilerijos. Po šių įvykių miestas tapo kroatų pasipriešinimo ir kovos už nepriklausomybės simboliu. Aš Dubrovnike jau antrąjį kartą. Pirmąjį kartą prieš 2 metus čia lankiausi su tėvais. O dabar šį miestą rodau savo sužadėtiniui Karoliui. Abu esame dideli serialo Sostų karai fanai, kuris buvo nufilmuotas būtent Dubrovnike. Kopsim tais laiptukais link sosto, žodžiu. Game of Thrones sosto. Tikimės, kad rasim ir galėsim nusifotkinti. Žiūrim kažką tiesiai iš Juodkalnijos. Dar čia keliukas yra. Važiavę 300 metrų, pasukti dešinėn. Koks gražuolis ant kelio. Fainuolis. Fainuolis ant kelio. Mums kelią pastojo. Tuo tarpu Herceg-Novoj gyventojai. Nu ką, labas rytas. Pas mus naktį lijo, tai mes šiandien plaukiam į Kotorą ir aplankysim dar keletą salelių. Dabar įsėsim į tą mažesnį laiviuką, atvažiuos mūsų pasiimti ir nuplukdinsite tą didesnį.
Nu ką, vaikštom po Kotorą. Biškį paklaidžiusim. 3 valandą. Reikia būtinai grįžti į laivą, kitaip sakė paliks. Ir atvažiuos tik rytoj 3 valandą. Nu, pradėjo pilti kaip iš kibiro. Atvarėm į Kotorą. Įsilindom į tokią mažą gatvelę, kad neužpiltų. Savo mėgstamiausių restorane šalia mūsų kambario. Kiekvienas vakaras pasibaigia čia. Dabar lysim su laivu ten į tą olą. Lemba, čia gali galvą gerai susitrenkti. Nu ką, žiūrėjom atgal. Mes šiandien šopinomės, apsipirkom visą maišą, nupirkom lauktuvę ir geriam Nikšičiaus salų, tai yra Bikšička. Žodžiu, jie turi tik tai Nikšičiaus salų, vienintelis salus visoje Juodkalnijai, bet čia yra grinai jų alus. Tai dabar kiekvieną dieną gerdom šviesų, šiandien nusprendėm pasimti tamsų pabandyti, bet tamsų kažkodėl tik buteliuose parduoda. Atnešiu mums zakuskis prie kokteiliukų. Nu, žiūrėsim, kas čia yra.
Pamojuokite, prašom. Nu ką, paskutinį kartą pasidžiaugiam vaizdais. Turim valandą iki įsikraustimo iš kambario. Paskutinis alus mūsų pamėgtoj vieteliai. Netoli mūsų kambario. Žiauriai nusvilėmės.